Ką tie vaikai gaus kaip šūdas? Very good. Apsirengti. Ei, boja. Nusprendė ten pitanko, ten atūrą, kad buvo jau dūsų. Nes prakursiu ir jau prakursiu ir nausim. Gerai. Paunuosiu. Puikiai. Gerai, Daniela. Vaikas, blėd, nebėl. Koks dar vaikas? Žinot, kiek metų 16. Galit man jausi nešvilt ir taip jau aš prakartau per jūs. Skambina. Žaidžiam, žaidžiam, žaidžiam. Šaunuolė, tik nukrito. Gerai, gerai, Samanta, gerai, šaunuolė. Tik nukrito, gerai. Drąsiau, pasiimti, pasiimti. Drąsiau, Milana. Drąsos trūks. Atsidenk, Samanta. Ne vėl tai mano viskas.
Pasirinkau? Taip. Eik, tu man. Kaip tai kreičiau? O, va. Tu be sportus, kokia problema dėlė. Varyk, Danielė! Na, protingai viskas jau dar. Šaunuolė! Protingai dėlė. Gerai, nei man jau sėl, aš taip prakurtau, vaikit kitur tada sėst. Gali stabdyti.